Kodėl įkurta Vatikano observatorija, eksploatuojama Vatikano astronomų Arizonos valstijoje? Sužinokite, kodėl visi Vatikano astronomai užimti Liuciferio projektu. Naudojama speciali infraraudonųjų spindulių kamera įmontuota stipriausiame pasaulyje teleskope, tyriančiame visatos gelmes, ieškant nežemiškų būtybių ir NSO. Pagrindinis instrumentas yra dviguba mėlynai raudona kamera, skirta mėlynam ir raudonam spektrui, giluminiam visatos tyrinėjimui, nulinė inferometrija, tolimų planetų fiksavimui. Taip pat yra šiuolaikiniai spektroskopai bei artimo stebėjimo infraraudonųjų spindulių spektroskopų sistema Liuciferis. Jėzuitų ordinas savo astronomus Romoje turėjo nuo 16 amžiaus pradžios. Vatikanas savo observatorijas pradėjo statyti daug vėliau. Tėvo Castel Gandolfo vasaros rezidencija į pietus nuo Romos. Dviejose tėvo rezidencijos kupoluose yra Vatikano teleskopai. Astronomai gyvena buvusiame vienuolyne. Daugelis observatorijos Spekola Vatikano darbuotojų yra jėzuitų dvasininkai. Aš gavau išsilavinimo mokyklos internate, kuriam vadovavo jėzuitai. 3 metus mes privalėjome versti Biblijos dalis iš vienos kalbos į kitą. Pradžios Mozės knygoje viešpats nužengė iš dangaus ant šventojo kalno su ugnimi ir dūmais, bei dideliu triukšmu ir žemės drebėjimu. Ir visi bijojo, tai buvo momentas, kai aš pasakiau, apie ką mes kalbame. Mano Dievui nereikalingas transportas, kad jis galėtų judėti, kuris dreba, leidžia dūmus ir didžiulį triukšmą. Jėzuitų dvasininkai pasakė, Erichai, gal tau vertėtų paskaityti Henocho knygą? Taigi, aš pradėjau tirti ir išsiaiškinau kai ką labai keisto. Aš išsiaiškinau, kad dauguma teleskopų ir zondų, stebinčių Saulę, yra ne kieno nors kito, o Vatikano. Vatikanas. Ir aš pagalvojau, keista, kodėl Vatikaną taip domina Saulė? Jūs pasakėte, kad jūs Liuciferis? Aš esu Liuciferis. Apibūdinkite Liuciferį. Tyras, darantis geras, sveikas, nekaltas, individualistas, trokštantis padėti žmonėms. Tai Liuciferis? Taip. Prašau, pakartokite tai dar kartą. Liuciferis, tyras, šventas, pilnas gerumo. Tai yra tas Liuciferis, kurį sukūrė Dievas? Taip, tas pats. Vau, tai jėga, aš patalpinsiu tai internete. O, taip. Te laimina tave Dievas, broli. Tai yra tai, ką mus moko Šraineris ir masonai, kad Liuciferis yra šviesa. Papasakokite man apie Jėzų. Kas yra Jėzus? Jis mano vadas. Ar jis yra Dievo sūnus? Taip. Ar jis vienintelis tikras mokytojas? Taip. Matote, masonas išpažįsta, kad Liuciferis yra šviesa. Kodėl jūs tai darote? Kodėl jūs dar čia?
Taip atrodo, kad tai yra mano likimas. Aš išmokau tuo naudotis labai seniai ir aš atlieku savo dalį. Apie ką jūs susitarėte? Pasiekti tai, kur aš dabar esu. Ar galiu paklausti, su kuo jūs sandėrį sudarėte? Na, žinote, su aukščiausiuoju vadu. Čia žemėje? Šioje žemėje ir pasaulyje, kurio jūs negalite matyti. I don't know how I got to write those songs. Nežinau, kaip aš parašiau šias dainas. Almost magically written. Ką reiškia nežinau kaip? Ankstyvosios dainos buvo parašytos beveik magiškai. There's magic to that, and it's not Siegfried and Tai turi ryšį su magija, bet ne tokia kaip Zigfrido ir Rojaus. magic. Mutuatitament luminis detrimenta non novi Alituren in liquantibus ceris quasi in substantiam preciose huius lampadis apis mater reduxit O vere beata nox in qua terrenis celestia humanis divina iunguntur oramus ergo te Domine ut cereus iste in honorem tui nominis consecratus ad noctis huius caliginem destruendam in deficiens persevere et in odorem suavitatis acceptus supernis luminaribus misceatur flammas eius Lucifer matutinus inveniat ille in quam Lucifer qui nescit occasum Christus filius tuus qui regressus ab infelis humano generis serenus illuxit et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. There's an old saying in Tennessee, I know it's in Texas, probably in Tennessee, that says, fool me once, shame on